Tai sveikinam su solidžiu žaidimu ir tavo trumpas komentaras. Na ką, kaip jūs sako, tikrai, manau, ta žaidimas nebuvo blogas. Šiandien matėt visokius penketus bandėm ir gynybas realiai bandėm šiandien ten kelias tokias. Tai kažkas gavosi. Realiai tai paėmus šitą komandą visa žaidžia 8 dienas. Tai Lekontė, kai buvo atvažiavo, tai aš manau, paėmus tuos visus dalykus, tai aš vertinčiau tikrai, kad labai gerai sužaidėm. Tie momentai buvo tokie, kur, pavyzdžiui, man labai patiko, kai jau matėsi, kad nuveina Žalgiris ir mes sugebėjom atsitiesti. Aišku, šiandien mes radom savo žaidėją, kaip sakau, visą laiką Andersoną. Tai visą laiką, aš galvoju, iš toj komandų yra tas toks dalykas, kad bet kuris komandų žaidėjas gali kažkurią dieną Palacio, Lekontė, Andrius, Edvinas, Šaulys, jie gali tokį būti kiekvienas rungtynės arkliukai tokį. Bet iš kitos pusės, tai ką norėčiau pakcentuoti, gal ten pradžioj mes truputį blogiau ėjusi, bet antrą pusę tikrai mes neblogai gynėmės. Tikrai neblogai keitėmės, jeigu išmetus tuos visus Lekavičius prasiveržimus, kur mes nespėdom, tai aš sakyčiau labai gerai. Nu, taip tikrai, patenkintas, aišku, kai visą laiką baigėsi rungtynės ir lygtai jaus geros, bet atvėsti, galvoju, mes jau galėjom, turėjom šansą šiandien. Tai tiek. Tai, o jeigu atvirai prieš rungtynės tikėjais, kad iki paskutinės minutės? Taip nu, bet tu žinai, kad aš visą laiką atvirai šneku. Tai jeigu taip atvirai dar atviriau, tai labai buvo, kaip paklausiai, taip ir pasakysiu. Labai mažai procentaliai galvojau, kad mes galim užsikabinti. Nes Žalgiris buvo pralaimėjęs visas 6 rungtynės. Ir jie, jeigu šiandien būtų pralaimėję, jūs įsivaizduokit, tai jie tikrai buvo tokie, iš vienos pusės jiems kažkiek irgi įtempimas buvo, bet jie tikrai atvažiavo čia tik pergalės. Tai galvoju, kad tikrai gerai sužaidėjim, nėra ką čia diskutuoti. Girdėjau, žadat stiprintis ir dar vieną aukšto žmogų nusižiūrėjęs. Nu, jeigu nenusižiūrėjo, bet mes galvojam, jeigu viskas su finansais išeis, kartais, nu kaip šiandien žiūrim, tai reiktai visi ir atsistojo toj vietoj, ir Kisėlius atstovėjo, ir Kozys atstovėjo, kiek galima, žmogus nežaidęs. Pažiūrėkit, mes realiai kokius sąstatų žaidėm. Šiandien mažiau pajungėjom, aišku, antrus gynėjus, ir Ramanauską, ir Neslekontį kažkaip gerai žaidė, bijojau rizikuot. O taip visi lygtai išėjo, visi žaidė. Nežinau, ar čia su tuo pastiprinimu būtų, kaip sakant, kažkuriam žmogui automatiškai netektų kažkiek tai mažiau laiko. Tai žiūrėsim. O Žalgiris nenustebino ir Beržinkaitis, sakė visi tie patys daliniai nuo praėjusio sezono ir galvoju, kuo skiriasi nuo praėjusio sezono Žalgiris ar Sintė? Aš ne, nu, kuo skiriasi, negaliu diskutuoti dabar ir pasakyti. Pirmos rungtynės yra atsimena tuos laikus, kai Žalgiriui buvo sunku. Eurolygoj, kai pradžia 9-0 buvo pradėjo. Ta komanda, lygtai šitą komandą turi potencialo, nežinau, ko trūksta, bet tikrai kažko trūksta. Tai gali įsižaist. Kiekviena komanda savo, kaip sakant, tą piką kažkur pasiekia tam tikrų momentų. Tai aš nežinau, ko jiem, kaip sakant, trūksta. Jie neįsivaizduoja. Ir nes ten ir grįčiot, galima sakyti, su small ball, ar galima sakyti, kad ir sezoną metu naudosite žemą 5, dažniau bus rungtynės? Tai mes šiandien ir buvome, mes to žemų, ir faktiškai to žemas 5 mums šiandien pasiteisino, nes mes ėjom dvigubint, rizikavom ir, nu, ar nepasakyčiau, kad jie nebuvo pasiruošę, ir kai klausė, kuo nustebino, ar tie patys deriniai, tai galiu pasakyti, kad gynyba jie ten išbėgimus kitaip keitė, nu, dengėsi, bet... Koks jausmas jums asmeniškai grįžti į LKL? Geras, geras jausmas, bet, suprantate, tas jausmas toks, kaip geras žaidimas, viskas gerai, o kai kažkur nepavyksta, galvoja jau apie tai, kad reikia į viską spjauti ir mažiau nervų. Ir vasėdėti su Čeponiu, apsikabinus konferencijų ir klausimus, kokius uždavinėti, įdomu būtų, ne? Nealkoholinio. Nu, vat, išgerti nealkoholinio alaus, viskas normaliai.
Viskas? Hebrytė. Galima. Na. Kai dėliojo čia gynybos sistemas, dažnai taip stengiate savo varžovą iš mūsų išvėžių. Kaip jaučiat, kad komanda klauso jūsų, ką jūs esat sugalvojęs ir kaip jie jums sekasi gyveninti? Aš jums galiu pasakyti vieną dalyką. Jeigu jūs, jums kas kas iš žaidėjų pasakytų, kiek mes dirbom, pavyzdžiui, to dvigubinimo, tai jums pasakytų, kad mes šiandien ryte sustojom. Nes atvažiavau, mes turėdavom 8-9 žaidėjai, neturėdavau 5 numerių, Kozys visą laiką žaisdavom, tai to neturė. Mums labai buvo sunku. Ir sakau, mes šiandien paėmėm, sustojom ir sakau, vyrai, tikrai reikės. Ir aš, jeigu tai paėmus, tai mes gerai susigydėm. Tai sakau, kartais žaidėjų meistriškumas lemia tą visą dalyką. Tai sakau, nu, daug aišku reikia da dirbti. Šiandien, pavyzdžiui, sakau, problema buvo didžiausia, kad mes šnekėjom, kad negalima Lekavičiui ir kitiems leisti įsiveržti į baudos aikštelę. Nu ir kaip tyčia, mes tas pačias klaidas darėm. Nu, tai aš galvoju, tikrai, manau, kad mes tikrai turim kur eit, ypač gynybos momentais. So. Coach, first of all, your thoughts about the game? First of all, I'm happy about the fact that we won the basketball game. That's very important for us. Secondly, I think it was really nice and enthusiastic, you know, like having fans back in the gym. I think for everybody, you guys included, this is a really nice thing. I thought the Jonava fans were good. I thought our fans, they were really, really good, really pushed us over the hump late. So I'm thankful for that. And that's it. After the halftime, you looked more aggressive, but you never found the answer with the small ball and three-pointers. What was not ticking in the defensive end against small ball? Basically, the fact that they were making a lot of shots. I think they shot 36 three-point shots, which is pretty impressive. I said before the game that they are a very good shooting team. Anderson, I think, hit 3 threes in the fourth quarter, I believe. You know, why did he hit them? I thought also already in the first half when he hit 2, I believe, or shot 2, our contests could have been better. In the second half, the contesting is the one thing, but also the breaking down in certain situations to create an open shot is the other thing. So there will be a lot to talk about. How is important, first of all, for psychological side to start the season with the win? Absolutely. And Kornietis played only 7 minutes. Does he still have some health issues? He's still coming back from the Achilles situation. You know, first of all, the ankle situation from the summer, which is fine now. And now the other side of the foot, the Achilles flamed up. And I think the guys are doing a good job. He's fighting through, so he'll be fine. In your eyes, coach, where him has to improve the most? In which places? I can't pinpoint one. I think it's really both ends of the floor and multiple things. So, you know, it's very early in the season. So obviously there's a lot to improve with a group that is new together, you know. New together. Partly in a league which is new for them, etc., etc. So it's a lot of stuff. And in your opinion, coach, how Emmanuel Moody getting to adjust to Euro basketball? After Turkey, I thought he after our trip to Turkey, I think he's done a good job of switching around his. Of adjusting, basically, you know, it was a trip for him, which was important to understand, like how it actually goes, you know, how it actually feels. Now you got fans in here, like after the jump ball, throwing toilet paper, like that's something new for him, of course, too. So I think the adjustment period will take longer, but I also will say that he has made a big jump in the last week, so. We keep working and we keep adjusting. Thank you, coach.
Thank you.